Sveiki, jūsų dėmesio tiesioginė aktualių laida. Nauja diena, šiandien bus kelios temos, kalbėsime šiek tiek vėliau apie dirbtinį intelektą, jo naudą ir žalą. Taip pat kalbėsime su eurokomisaru Virginijum Sinkevičium, aptarsime ir Slovakijos premjero atentatą prieš jį, bei tai, kas svarbiausia, kalbant apie verslą, jo sąlygas dirbti Europoje, kodėl dalis verslo išeina iš Europos, keliasi į Ameriką. Į Kiniją be abejo su Sinkevičium aptarsim ir prezidento rinkimų rezultatus, bet pirmiausia kalbame su Gintautu Bartkum, Vilniaus universiteto teisės fakulteto partnerystės docentu, buvusiu teisingumo ministru. Sveiki, Gintautai. Labą dieną. Įdomiausia yra, įdomu tai, kad Gitanas Nausėda tik po pirmo turo jis dvigubai lenkė Ingridą Šimonytę ir jisai prabilo apie tai, kad turėtų keistis. Aš tiksliai pacituosiu, nematau, kad šita vyriausybė galėtų išlikti tos pačios sudėti. Nematau, kad vyriausybė galėtų išlikti tos pačios sudėties. Apie konkrečius ministrus kol kas nenorėčiau kalbėti, tačiau konkrečiau šitoj studijoje Lietuva tiesiogiai laidoje jo patarėjas Frederikas Jansonas kalbėjo aiškiau, jis kalbėjo apie žemės ūkio ministrą, jis kalbėjo apie švietimo ir mokslo, nesantį ministrą, na, logiška, kad ten matyti reikėtų kažką aiškoti, bet jis taip pat užsiminė ir apie kitas ministerijas, duodamas suprast, kad žemės ūkio ministras ne paskutinė figūra, kuri gali būti keistina. Gintautai, ką leidžia mūsų konstitucija šitoje situacijoje? Iš tikrųjų, ką leidžia ir ką kalba prezidentas ir kiek tai koreliuoja su konstitucija? Na, jeigu taip labai populiariai pasakant, tai toks prezidento išrinkimas, tai na, yra pakankamai saugus ministrui pirmininkui, bet mažiau saugus ministram. Tai toks būtų populiarus atsakymas į jūsų klausimą, iš tikrųjų. O konstitucija prezidento išrinkimo atveju, na, numato tokią, sakyčiau, mandagumo atsistatydinimą. Tai tarsi, na, nėra toks kaip atsistatydinimas, pavyzdžiui, po Seimo rinkimų, kai vyriausybė iš naujo formuojama ar panašiai, mes ją, na, ir kai kuriuose kitose valstybėse egzistuojantė tokia panaši tvarka ir vadinama tam tikra prasme mandagumo atsistatydinimo. Bet vėlgi pabrėšiu, kad tas mandagumas turbūt labiau susijęs su ministro pirmininko kandidatūra, ne su ministru. Tai kitaip tariant, jūs kalbat apie konstituciją, bet yra ir konstitucinio teismo išaiškinimas, ar ne? Tai jis yra konkretesnis. Galit trumpai priminti, ką jis išaiškina ir kodėl jo reikėjo? Taip, visiškai teisingai. Konstitucinio teismas 1998 metais pasakė, na, analizavo vyriausybės programos, tvirtinimo aspektus ir panašiai. Jeigu mes prisimintumėt, tai man atrodo, tada kilo ginčas, ar Artūras Paulauskas privalo teikti Gedimino Vagnoriaus kandidatūrą kaip ministro pirmininko. Jeigu Artūras Paulauskas būtų laimėjęs, ar ne? Taip. Taip, ir ar jis privalėtų teikti tada, ar visgi ne. Ar galėtų teikti bet kokią kito ministro pirmininko kandidatūrą dabar irgi nebeatsimenu, ar Seimo nariai, ar kažkas kreipėsi į Konstitucinį teismą ir Konstitucinis teismas, na, labai gana detaliai paaiškino, kaip reikėtų suprastas normas. Ir šito išaiškinimo esmė turbūt yra tai, kad yra dvi tokie, norint jį suprasti teisingai, yra dvi tokios svarbius momentai. Pirmas, kad atsistatydinimas ir įgaliojimų gražinimas nėra ta pačio sąvokos, reiškia, ir konstitucija taip ir sako, vienais atvejais vyriausybė atsistatydina, o kitais atvejais gražinami tik įgaliojimai. Tai reiškia, nėra to pačios. Ir kitas dalykas, ką irgi Konstitucinis teismas pabrėžia, kad visgi esminis dalykas yra programos, vyriausybės programos patvirtinimas. Kodėl? Todėl, kad Seimo rinkimų metu partijos teikia savo programas, daugumą laimėjusios partijos formuoja tada jau, kaip, na, neformuoja, bet turi gyvendinti tas programas, ar ne, ir tos programos jau jų, su kuriomis jos ėjo į rinkimą, na, dažniausiai gyvendinamos per vyriausybės programą. Ir už tai tas vyriausybės programos tvirtinimas yra tarsi toks, na, įgaliojimas vyriausybei veikti. Tai štai prezidento išrinkimo atveju, kadangi, na, nėra tų politinių partijų, reiškia, programų ir panašių dalykų, mes čia turim prezidento rinkimus, tai tokio atveju tas atsistatydinimas yra mandagumo. Tai reiškia, kad
ministras, kad prezidentas gražina įgaliojimus, taip, ir tada prezidentas privalo tą pačią kandidatūrą teikti Seimui, ir tada Seimas jau sprendžia, ar jis pasitikė ar nepasitikė. Jeigu jis jau patvirtina kandidatūrą, toliau mes periname į kitą etapą, tvirtinamas kabinetas, vyriausybė, ir jinai turi įgaliojimus veikti. Apie ministrus tuoj pakalbėsim, Gintautai, bet kad suprastume, gražina įgaliojimus, reiškia, Seimas privalo balsuoti dar kartą dėl premjerės, dėl pasitikėjimo premjerė. Nėra taip, kad gali nebalsuoti. Jis privalo balsuoti. Taip, nes teikiama tik tai ta pati kandidatūra ir pasitvirtinti. Ir jeigu staiga nėra balsų? O, tai tokiu atveju mes jau turim labai aiškią procedūrą. Tokia, jau Konstitucija sako, kad neatsistatydinus ministrui pirmininkui arba jo kandidatūrai nepatvirtinus ar panašiai, tokiu atveju jau vyriausybė formuojama iš naujo. Pradedame visą procesą iš naujo, bet pasitikrinti, na, šiuo atveju privaloma. Dėl ministrų, suprantu, Gintautai, yra daugiau erdvės veikti, ar ne, prezidentui? Kiek tos erdvės? Ką jis gali? Taip, be abejonės, vačiau, kaip mes vertinsim, vėlgi, na, reikia suprasti, kad visgi Konstitucija, aš ir taip pabrėžiu, tą numato mandagumo atsistatydinimą, na, tai reiškia, kad na, visgi nebuvo Seimo rinkimų naujų, ar ne, nebuvo naujos programos ir panašių dalykų, todėl, na, lygtai suponuojama tokia idėja, kad ir vyriausybė turėtų tą patį tęsti savo veiklą, ar ne, nes jeigu čia nebuvo jokių, vėlgi, Seimo rinkimų, naujų programų, tai lygtai ir turėtų tęsti savo veiklą, bet iš tikrųjų yra keletas niuansų, nes šiuo atveju jau vyriausybė sudėti tvirtina prezidentas, ministrus tvirtina prezidentas ir jisai skiria prezidentus ir jisai jau gali ir nesutikti su tuo, ką siūlo ministras pirmininkas ir netvirtinti tam tikrų kandidatūrų. Tai jis jau čia irgi turi tam tikrą erdvę na, savo veikti. Taip. Ir jeigu netvirtina, kas tada? Va, ir čia irgi yra svarbus dalykas, jeigu iš tikrųjų pasikeičia, arba jeigu atsitiktų taip, kad daugiau negu pusė pasikeistų ministrų, tai tokiu atveju mes turim kitą konstitucijos straipsnį, kuris sako, kad vėl reikia keliauti į Seimą ir jau vėl visai jau vyriausybei visai pasitikrinti įgalinimą. Bet taip realiai žiūrint, vienas, du, trys ministrai turbūt būtų kompromisas, ar ne? Premjerės, vėlgi mes dar kalbam apie tai, kad lyg tai jau aišku, kad Nausėda išrinktas, ar ne? Dar pakalbėsim, kas būtų, jeigu neaišku, ar jis išrinktas, tarkim, kitas prezidentas, nes visko gali būti, ar ne? Bet dar grįžtant prie šito Gintautai, tai čia atsiranda erdvės ir turbūt ir premjerė, jeigu jinai liktų tą pati, supranta, kad nu, kažką reikėtų pakeisti, o neužsispirti. Taip, matyta, aišku, vėlgi, šitoj vietoj, jeigu mes taip kalbėtumėm, na, ne, jau gal labiau iš politologinės pusės, neteisinės konstitucijos, to nėra parašyta, bet iš tikrųjų mes jau sakytumėm, tas stabilumas vyriausybės sudėties yra tarsi, na, pradžios diskusija. Kitaip sakant, mes, kai formuojama nauja vyriausybė po Seimo rinkimų, na, tai tarsi galimybės beribės, ar ne, ir taip, ir kitaip, ir kas čia, kas bus ministrais, galim čia, čia jau mes lygtai turim tokį, vėlgi sakau, netiesioginį pasakymą už stabilumą. Reiškia, už tai, kad visgi ta pati vyriausybė turi tęsti tuos darbus, kurios pradėjo, nes jos programą patvirtino Seimas, Seimo pasikeitimų nėra, ar ne. Tai taip, bet vėlgi grįžtam prie to, kad prezidentas turi teisę netvirtinti. Tai reiškia, kad na, tai bus, aišku, derybų objektas ir matyti, na, vienaip ar kitaip, taip kaip ir bendru atveju, kada išrinkamas naujas Seimas, taip ir dabar turės būti surandami kažkokie tai politiniai kompromisai. Ja, na, turint omeny, kad tie santykiai nėra patys geriausi, tai tikėtina, kad, aišku, jeigu Nausėda liks, jisai mėgins parodyti, kad jis, reiškia, kažką gali daugiau ne tik kalbėti, gal jam primins visada ir žurnalistai ir visi, sakys, tai kur tie pokyčiai, jeigu tu vėl patvirtinai tos pačius, tai ką tu kalbėjai, reiškia, po pirmo turo, ar ne? Bet Gintautai, jeigu
Šimonytė premjerė, prezidentė, ar ne? Yra tokia tikimybė, visada rinkimai atviri, uždari, demokratiški, slaptas balsavimas. Beje, dalyvavimas labai svarbu, kiek ateis balsuoti, ar ne? Ir čia jau Šimonytė šansai auga, kuo mažiau ateina balsuoti. Kas tokiu atveju? Na, tokiu atveju, be bejonės, tai išauks ministro pirmininko atsistatydinimą ir ministro pirmininko atsistatydinus, aišku, atsistatydina visa vyriausybė ir pradedama viskas nuo pirmo, taip sakant, šachmatų ėjimo, E2-E4, nuo pat pradžios. Vėlgi, tada jau kils klausimas, kaip Seime, ar Seime nepersiformuoja koalicijos, ar kas bus tas ministras pirmininkas, kurį palaikys Seimo dauguma, kokia ta Seimo dauguma bus, ar jinai persitamdys ar ne. Ir, nu, mes jau turim viską tą, kas būtų po Seimo rinkimų. Turbūt nesunku modeliuoti, kad greičiausiai valdančio dauguma išliktų, jinai gal net ir sustiprėtų, turėdama, tarkim, prezidentė Šimonytė visada valdžia, kaip sakoma, cementuoja ir traukia, tikrai tikėtina nesubirėtų. Tada klausimas konservatorius premjeras, ar ne? Tiesiog kas? Taip, taip. Bet aš dar kitą dalyką norėčiau pasakyti, kad ta pati procedūra įgaliojimų pasitikrinimo, jinai nėra tokia jau, jinai turi ir teigiamų dalykų, jeigu žiūrėti iš ministro pirmininko pozicijos, ar ne? Nes vėlgi ministras pirmininkas įgauna, na, sakykim, taip, gražią politinę formą, galbūt pakeis kai kurios ministrus, ar ne? Tai tą konstituciją numato ir jeigu tam, aišku, prezidentas pritaria, tokį variantą galim padaryti. Galbūt, žinot, kartais politikoje negali tiesiog paprašyti ministro, kad jis eitų, kaip sakant, iš darbo, nes blogai dirbo. Bet vat štai tokia įgaliojimų tas gražinimas ir va šita procedūra, kurią mes turėsim, jinai leidžia ministrei, pirmininkiai arba pirmininkui, na, padaryti ir pakeitimus, kaip sakant, na, gražią formą. Jūs dirbote su Valdu Adamkum, buvote teisingumo ministras, lieka minutė, Gintautai. Kaip jūs suprantate, kas čia per žaidimas, kodėl Nausėda užsimena apie pokyčius, bet neįvardina pavardžių, jo patarėjas Jansonas įvardina pavardes. Kas čia per žaidimas? Nu, žinot, aš manau, kad dažniausiai taip ir būna, kad patarėjai pasako daug daugiau negu prezidentas. Prezidentas pasako, taip sakant, pagrindinę liniją, o jau patarėjam tenka ta sunkioji dalis. Akivaizdu, tas kalbėjimas yra suderintas. Na, aišku, tai patarėjas prezidento, ne kieno nors kito. Tai jeigu tai būtų politologas, tai galėtumėm sakyti, žinot, čia tik jūsų nuomonė. Kodėl ne prezidentas įvardino ministrus? Na, matyt, tai vėlgi politiškai turbūt korektiškai. Matote, jeigu jau ministras, prisiminkim Adamkaus ir Vagnoriaus konfliktą, jau kai prezidentas įvardina konkrečias pavardes, jau gero nelauk. Ta prasme, nėra kur trauktis, o čia paliekama erdvė manevrui. Čia paliekama erdvė manevrui. Turbūt toks yra žaidimas, kad irgi suprastų žiūrovai, nes natūraliai kyla klausimai. Aš dėkingas Gintautui Bartkui už paaiškinimą. Dėkui. Žiūrėsim šią laidos dalį, tuoj tęsime po pertraukėlės, kalbėsime apie dirbtinio intelekto pliusus ir minusus, taip pat kiek vėliau Europos komisaras Virginijus Sinkevičius, tad likite su laida, tuoj grįšime į studiją.